perioks. Raudona nuosi, ne? Va. Ne, o pas mumis ne. Raudona. Nu, kap tik nuosi raudona. Aha. Aha. Juda viskas. Daužykiausiu, nes trūkliu važiuosiu. Bėga čia nesigausi, nes labai juda. Čia specialiai kurtas, kuriant, kada... Nu ir... Шартику, бег, ну бег, что нет. Заткнулся, правильно? Ася. Деревья.
vargšas. Ну, так смажики от меня. Да. Тоже капитан Таня. Ага. Кроме всей протравы. Весь крядок ее поедет. Поедать. Не спел с них не пил. Вот давай бег как-то к нам. Что он трогает? Что он трогает? Что ты вот давай бег. Смотри, как он с кокос не парит. А что? Да не, я уж кал. Я в работе с лор парагал. Аж геру ты кал и дектина. Да. Кал и дектина ты. Аишка. Футболем. Не Рома, ты кисе шлюнда. Не, на курильник. Еле на подъезд кусок. Не, да баня до курильника, в турпанере, да поставил. Да и гера. На порезу дроски. Коти, коти, коти. Ага, типси саму обдирба. Прижас. Кількюкай. Погоди.
vyno, buvo įsikūrbės. Ну посоволёк. Катин. Катин. Лекел. Маленький аппарат. Это мой коленец. Фильки. Дайте голову. Ой. Kad nebeidė, kurčiai. Ne. Aš ir bus dirbo. O, taip. Nėra paukščiuką, nėra kur anu paginti. Nėra paukščiuką. Kiek gali gainiuoti? A, jau tu daro ruoštį. Apsiu, na, jau žiūrėjau. Ne, mulėlės, nu, čia toliau. Nu, tai visi reikti galės. Kam tu turi vietrintis, daugam? Ir pakils jos skrandą, primiška gal pagaus mūsų. Du jau dės mane. Svarbu, kad neįsikiptų gerai. Kai su parašiutu. Nu, tas vėjas rupužia primtų, biškai būtų visai nebloga. Tada galės ir laukia tų ugnikę kurti. Gali dabar kurti. Nieką nevodė, ne? Šitą atnešę, kelnuojama čia yra stotelė. Kur norite? Ten, žiūrėčiau žemės, jau prisikreipė. O, pirma rūšis, reiškia gera, bet Kuterį pamelinau. Dar vienas pareinti. O. Karalystė visą. Būdos palėdų. Tu murda, man įvėdų kodėl, ne? Skolų, blėk. Ne murda, man murda. Savi, nu. Kaip pasakyt, bangikės tokios. Nu. Pravai.
Dėkui to. O dabar nesamatom, o kada palauk, penktadienį nupėjo. Penktadienį, o, dyma. Neima, ko buvo sakys padaryti? Dėl ko bankė atsivilkai? Mama, ko sako, nėra. Gerai dega, Zimis. Ką? Gerai dega. Neima, padarai, ką tu patlausi. Aš pasakiau, padarai, ko pasakyti yra, viskas. O, va, čia apisakė. Jo, grįžnėlis. Tai da plytas priedus karščią duodą, jeigi. Dėmintas, kitą šamatinį neįmėtų. Tai sakiau, nes tikai tą šamatinį, nes nebuvo temperatūrų laikas. Man įdavo prasų, gali prasėsų. Studijų kiam ne? Komendantą. Komendantą įkrivalę žiūrė. Uhu. Labai lamba. Jį neįtartų nieks. Komendant nevedė. Kažkau pareigų netlyks. Kažkoks gesentuvus metalinis. Termosas. Tiksliai, termosas. Dirdė, nedėti čia. Apšilsta, ne? Komendantą. O korkiuks. Stals matyti baisę negražus. Tik žadėjau uždėti kokias nevedės. Paprasta nors. Ir man tai pikantiškas yra. Reklama. Na. Danska vodka. Aš tai norėjau žinai kokį per čili. Bet tas neleidžiu. Ne, aš jau labai aštrus. Bet skanu. Daiktas savo, sakai. Nu,
Маршинялис, конечно. Я? Да. 50 на ряд верьяны пил там, или? Негерс. Пройдет пушинеть, пройдет парнаксу салуать. Что там, Магир? Гарс. Да, окей, да. Ну, нечко. Реки там, бишь. Rimta pagalvė, į vyną yra virtuvė. Ne, kelnes per galvą maudžiu. Vien cirka tada apsibuoji, jis vasiuva kelnes už trauktukas. Apsibuoji per galvą, netvarus bus. Susidėlės, kad apsibuoji, nu apsibuoji kelnes. Va čia vien buvo, apsibuoji, nu apsibuoji. Tu užtrauk pasitraukė, buvo užtraukė. Normalą neapsiriktų. Užtrauktukas, atsivėjęs pas duomą. Žiūrėtų, kad atsivaus kelias pargam. Atsivauk, ką? Atsitraukas. O, kavas, kėdės ir išskleidė vietų. Da paskrit kažkur ir šaukė. Neskrit. Gerai. Matai, kad dūda. O, atveliuką kokį jie. Jo. Daima, plaukas lemba. Kutį valną, trūkį, bet jie tau ką pagalvo. Kutė. Ir jie lieka babaužia, Jėzus, tik niekam nerodė ten. Čiuk, čiuk. Smarkiai nebuvo, kada ta būtų labai. Buvo kūtis jis, tai mūtas čia dar nebuvo. A, Jantoniu, bužinis jis pas. Dar jis čia buvo, ten ir buvo išgėrį. Palau, ko iš karto išgėrį? Palausiu? Ne, naminė vyną. Oi. Vienas pataisiau grybinis, pavalgiu tuos grybinės, bet čia bus labai negera, negražia. O, gerai. Vyčiau. Jau laižys. Užvūdį rankas, tai mėsit. Užkūrės nevadykėlį. Vurkūrės. O jam blatnėga. Blatnėga. Dėjimu, tu filmuoji kažką. O svajokiu, svajokiu. Svajuojame. Dėlės raumukai. Dėka. Svajonės įsipėjimis. Senas svajonė nukvotų stebūdą. Plaukdavo kažkur. Nu. Kažkai prirangą į tam patę tuo. Kilimuką. Sakiu, kad tuo. Tintum tą irgi lytį. Šiot palėja lyvas. Irgi lytį. Nenor tau, kad būtų. Užimti ne savo vietą. Vėdžiotai. O, vėdžiotai pasitrauk. Pelių ieško, ne? Mhm.
Это в кассе, Вера, так же. Mano žemės vaikštai. Priknuvą imti, blemba. Tu norėjau sakyti, kiek imsi. Ar galim vaikštis, ar ne? Ar tu bandys skraidyti? Ne, kelis yra valdžius čia. A, valdžius, tai galim keliai. Gali vaikštis. Prasėje, ne? Tai čia vokiečiai varė per čia, per karą. Na. Aišku, nenumirs. Vladą palikėm, rytoj rytą. Rytoj rytą? Nu. Čia nu kelti yra. Tai mata, uždėjom, kad tos yra tokia ravuka. Čia nu kelti. Kos. Pagaliau, nors kartą.
Dabar reikia į tą mintą pjauti. Ainuom, tu jau žolies pjauti. Anas, tai tau pabėgs. Nepabėgs. Pabėgs. Tau sakai, pabėgs. O to geriška. Pozuoja. Britos parskrenda. Jie sparčia. Labado sustuos aikštelę palisės. Jau yra tada dėsvinis parkėt. Šiauliu gaidžiuką, ne? Na, čia kožna vakarą tas pats. Kožna vakarą bus. Vienas, kiek 16 pravažiavo, ne dėl skaičiam buvo. Bet kam skirma šiandien važiavo, ką prastuojant, ai, nu vajam dar. 200 prasto, ne? O, čia jau ne vien skrant, tik kokį 5-6 mažiausiai praskrant. O, palie balsą girdėti. Būni paveš, aš mums atnumirčiau, na. Kokia bet 2,5 mažiausiai? Nu, yra narkomanai, žinai, bet čia savotiška kitokia narkotika yra. Greičia. Adrenalinčikai. Jau pra karjerą kalinius įskrendu. Ne balsą žinau jau. Jau stab. Bet kur, čia nu kuršim yra tiesus kelias. Tiesus kelias yra. Nu, tiksliai. Būnės duolį buvo būdį. Pasudėjimas, kada jis šiandien pasižiūrėk apskrėdų? Įduom. Kam aš nevaliu apie šimtą, o teka paruošt. Reikia Подойдем. Песница нам трава у дома. Мама, как? Зеленая трава. Лесно придают, я ж не знал почти. Сейчас же лес не ера. А перс, мам, век сня грани. Ой, рок. Продеси аврис, лайк, а ничего лайка будет. Я кассета стою. У меня кассета? Неко, неко.
Tada ant to tokį nevobą reikia.
Tai einam kartu, koks paliksi mumis? Eisim visi, tai tu čia pat būsi. Aš čia pat, šitą. Jeigu tu šauksi, jeigu ką, eisim čia pat, eina, aš piškį pasivaikščiu. Aš čia pat, čia būdės užšūkaukė, kad čia pat. Palauk, kuo vietas? Kuo vietas? Pravažiavom. Ne, vietas.